Visi, išvažiavom man vis draugelė, bet aš jau kuprėjant susikroviau, vandens prisidėjau ir jas kažkur toliai, labą toliai. Aš vakar biš buvau nustebęs, kodėl tipo elektrą pas mons į ten kambarį. Taigi saulės baterijas yra ant ant stogo padėtas. Jei kažkam kyl klausimų, kodėl aš esu mėgstiniu dykumo, tai dėl to, nes ir jau vis vat raudon, bet kiek jį nudegus, tai reiks liepteis nuo saulės. Ir šiaip nėra jau, kad būt labą karštį. Nu, nes da vis teik pavasars tebė, parada tik aštuonis ryt. Labai įdomu, kaps tas laukinės šunimis, nes ten ir du šunys. Ne, vis dėl to neįs prie tų šunų. Kažko nei, tiep dar. Man trod, matau kuprą nugarius. Aš kažkaip nelabai įsivaizdavau, ką gali būti ten vada palaidų. Nes vis beveik, kad nebūn išgaudyti. Nu ten, žinai, dar pinigus iš anu. Jodinėsiu to visas. Žiūrė šitą du kamelę. Bet tas didelis, kad yra čia ir matau su pančiu atskojais, tai čia gal ant sipriklaus kažkokia banda. Bet belė kur šitą neįvakščio. Ui, atsiprašau. Net už žodžių. Aš pagalvau, kad tiekra šautos. Čia labai tikėtin, kad kaip važiavom su džipas į vakų ten dažna būn. Tai būn dažna, kokie poris nuskrenda, da kas nors. Tai jau čia kažkas pamėt šautų. Unta parvažiavom, kad džips su turistas. Pagozdyt, su automatu. Nusisok. Jaučiu vairuotos, pats patėmti, ką nusok iš šo. Pasileikti šaltų. Kažkur gali jėti. Ką žino, čia nebūn gyvačių. Stopudova, ką būn. Kaip gera pakimarinti vienam pačiam, pizda. Lala. Oh yes, kažkur nuodau. Nu aš čia supront, kas čia ir čia reiškis 1, 2, 3, 4, o čia 1, 2, 3. O čia turbūt, kad jūra. Iškėl prisidengiau. Born. Nes vieską papūtai, vėl born smėlios. Dabar ton šautų aš pasėmiau. Į nesinuor mes laukom, nes nenuor šiukšlynti. Bet čia labai greit keitas dangas. Ten ein kai kur smėlis. Čia dabar jau biškį pažaliavėjom. Akmina šito viskai prasidėt. Va man to ypatinkė. Čia labai lengva, nesmuk. Ole, ole! Somewhere over the rainbow sky Manau, kad čia po tokių alpinizmų, tai palieks ramybėje telšių stogus. Nu, ne visam laiko, bet keliom savaitėm. Pasiekiau dienos viršūnę. Aukščiau jaučiau, ne. Nu ir davom tą vienas toks paaukštiesnis. Ten tas, man atrodo, biškai aukštysnis. Ok. O ką reikėtų paaiškinti tokį dalyką? Kai žina, priešų nėra. Rankas aukštyn! Saug.
Cool. Nu čia realiai niek, ne, šiukšlis tik ta. Okay. Au. Žiūrėk, štai oro balionas. Nardymo. Nu jo. Čia tai normali. Ir pavadinėms. Čia grina, atrodo, kad būtų specialiai padaryti. Čia grina kažkas bandyti su mašin įveikti. Įveikti kopą, bet dėja. Sorry, bet kitą kartą. Neliaus atsargėlis jau baigas. Pamečiau šiukšlį. Varys jaučiai jau į stovyklą. Žadėjai man pėtus parvežti. Iš miestą. Iškritę paukščiai į namus, sugrįž pavasarį saulėtą. Atsiminiau, kad turiu pasiems telefon, bet nežinau kam. Jaučiu, kad dėl laikrodžiaus. Nes jeigu internet ir šiaip ryšiaus, tai nėra jau. Dvi dėjins, biškai keista, aišku, be internetą, tai kimarin. Bet realiai didelės būtinybės kapi nebuvo. Šiaip su dykumu kapi viskas gera, bet ir vien bloguoji pos tos dykumos. Tai ir kvailį turistą, dorinį, žiūrėkodonį mėgst padaryti. Pavyzdžiui, va te. Smagiai, ne? Gražu. Į numus važiaukė, kvailį turistą, kad neveidą nematyčiau. Neveidą nematau. Jeigu gera atsimintai, už tos kuopas dar būti monuma. Žiūrėti, gaudo. Mamus jau. Pagaliau. O, namai, namučiai. Gavau lunchbox papeitausiam kambarėlį savo. Dublina, sultis, nu karočiu, kažkoks viniotin, humusas, un blin tept, končiu dai, tūnas karbonki, agorks, pomidors, obolys, čia jaučiu sveis arba tas gal sūrstepams. Į lėkštį. Realiai tas blinsins toks buntus čia vidurys šitą. Ir čia įvėdų prisivara, ar savo ko nori. Ton humus dažniausiai visvara. Ir realiai turėtų būti pomidor su agorku supjausia. Čia prisivara įvėdų. Ir tad valgo kaip kokia baba. Bet aš nevalgys kaip kokia baba. Švalgys jau štiep. Arom ton sūrį šitą vėsą. Jo, tepam sūris. Humusioka. Tūna. Realiai tai biška gorka pagailiai. Žiauria mažas.
No, šitas vėsas gėris man kainavo 5 GD. Nu, karo čia apie 5 eurus. Bet realiai normaliai užteks pavalgyti. Ir šitai netgi jaučiu vėliau bus valgomi antram karto. Karočiu, varau nusiplauti obulį. Parodys tau pač duš. Ką patrodo. Ten moter. Čimon. Šiaip tai šėlt visai. Čia tūlika. Čia ponas Paulius. Nu, o čia ir du šauerė. Visai nebloga. Šilt švaru. Saulė nusileido. Pagaliau visi grįžo iš savo turų visokių. Kas su kamelės jodinėjai. Kas džipų turą jėmi, ką aš vakar. Ir dabar šitą už 15 minučių bus vakarienį. Ir esam mėgoti. Ryto palieku stovyklą. Pavalgiau pusryčius. Kuprien jau sukraut. Tu jau veš mūnį į kaimą. Pasimk mašinas į drožį toliau. Tokį, pakamaras totelį. Karšta! Vesi žiauriai raudons, vesi iš po tos dikumos, tai šakis. Atrodau, ką burukėlis. Nu į kondraugėlę. Vesks. Važiau į numiai. Baigės man kelionį. Ačiū, kas žiūrėjot, jeigu kam patiek, tai smagia. Nu ikon, davai, iki kitų susitikimų.